Na kągi, su nuotykiais vos nepraleidau savo sustojimo. Iš tikrųjų neveikia duris, kurios atsidaro. Tai vos spėjom išlėkti pro kitas duris. Sveiki atvykę į Brixen. Nuotykiai prasideda. Išėjau pasivaikščioti šiek tiek po miestelį. Kaip matot, išbandau gadgetą naują, mikrofoną, kad būtų geresnis garsas. Einu iki supermarketo, nusipirksiu vandens, gal dar kažkokius nekučių rytdienų žygiai ir tada eisiu pavalgysiu. Kol kas toks vaikštus, lampinėjo, be tikslo. Tai jie su maža miestelį Brixene, iš kur ir startuoja visas žygis. Kuo ypatingas šis miestelis, iš tikrųjų tai nelabai galiu pasakyti, jeigu taip nuoširdžiai. Šiaip Altavijų yra berods 6 ir prieš 2 metus aš užbaigiau 1 ir dabar nusprendžiau po Tour de Mont Blanc žygiuoti 2. 2 yra viena sudėtingiausių, nes joje yra daug techninių dalių. Tai iš tikrųjų reikėjo gauti šiek tiek patirties ir širdį neramu, prisipažinsiu. Ir ką pastebėjau, kad labai daug bažnyčių. Ir tikiuosi, kad ta aura mane lydės viso žygio metu ir man seksis. Lyja lietus, stiprus vėjas. Na kągi, šiandieną 1 diena ir prasideda nuo lietaus. Laukia, gerai, priklausys, reikės spręsti vietoj. Arba laukia 8 valandos, arba laukia kokios 4-5, nes yra gondola į viršų. Tai priklausys nuo kondicijų trasos, nuo lietaus kiekio ir tada vietoj nuspręsim. Žygeivis palieka savo nakvynės vietą ir traukia 1 dieną. Tai dabar einu iki autobusų stoties ir šiek tiek pavažiuosiu link kalno, kad nereiktų eiti šito tokio techninio maršruto. Ir tada prasidės kopimas. Prasideda žygis nuo nuotykių lietuje, lipant į 1 savo viršūnę. Visiškai arba mažai matosi, kas apačioje. Tiesiog lipi ir darai savo darbą. Va. Šį kartą pasirinkau trailo batus, nes galvoju, gal bus lipt geriau, laikytis tenai toksai skramblingas, bet jie turi minusą, jie yra peršlampami, tai mano kojos šlapios ir šiaip viduje visas šlapias. Norėjau nuotykių, gavau nuotykių. Lydi mane avelės, kelią užtvėrė. Nu, praleisit? Praleiskit, būkit geras. Praleido. Jau matau, atsiveria dolomitai, bet labai klaidinga. Ta prasme, daug maršrutų, visur ta pačia spalva sužymėta. Šlapia, lyja, sunkiai spaudusi telefonus per ten apsaugą. Žodžiu, labai pasisekė iš tikrųjų, kad užsibukinau kambarį, ne lovą. Ten už kameros yra radiatorius, tai džiūsta mano daiktai. Toks visiškai nuobodžiavimo dalykas,
Bet iš tikrųjų labai faina, nes tu tiesiog guli, tada tau protas pradeda kurti visokias mintis. Tai manau, nuvažiuoti yra gerai ir kai yra galimybė tiesiog pabūti ir nieko neveikti, tai reikia tokią galimybę naudoti. Tai linkėjimai visiems. Na kągi, labas rytas, draugai. Startuoja antra diena. Naktelį išmiegota neblogai. Buvau vienas kambarį, turėjau radiatorių, tai labai gerai. Iš tikrųjų išsidžiavinau visus savo daiktus, išsigulėjau, išsilsėjau ir visai gerom nuotaikom dabar judu į priekį. Ir dabar netikėtai prognozės rodė, kad lis visą dieną, bet išpuolė kelių valandų langas. Tai atsikėliau anksčiau, pavalgiau ir išėjau, kad spėti praeiti ir kuo mažiau sušlapti. Taigi po truputį šlaitais kyla į viršų. Takelis vinguriuoja per mišką, vėsu gerai, nelyja. Tas yra svarbiausia. Nebūtinai gali būti saulė, bet svarbiausia, kad nelytų. Puškuojam, nestabdom. Vėl po truputį lietutis pradeda krapnuot, o aš lipu debesyse. Artėju prie Forcella de Putia perėjimo, kur tada persiversiu į kitą kalno pusę ir jau eisiu link savo rifudžių. Nėra lengva, kad ir kiek besiruoštum treniruoklių salėj, vis tiek kalnai yra kalnai. Labą dieną, atsiprašau. Ar galėčiau praeiti? Ar galėčiau? Praleido vietiniai be mokesčių. Tai viskas gerai. Trečia diena. Vasariškas apsirengimas. Vėsoka, bet nesirengiau šilčiau, nes po kelių sukilimų metrų iš karto muša prakaitas, tai startuojam dieną. Na štai, iš ten atėjau, sukilau. O čia, toliau tenais, man atrodo, va ten yra perėja. Va ta, va mažytė. Nedidelė, bet reikės taip užlipti. Pagaliau turim gerą orą. Atsiveria vaizdai, faina ir galim žygiuoti. Kas gali būti geriau? Say hi to my followers. Hello, followers. Although I have only like 100, but still, you know. So these are my friends and we're doing Altavia tour. Yeah. Let's go. In a long lost dream, it's where I'll find you. With the wind blowing through your hair, push me to my knees. In a long lost dream, it's where I'll find you. Oh, the look in your eyes makes me feel alive again. Tai artėjom iki mūsų Forcellos, itališkai arba perėjos. Kol kas jaučiuosi puikiai. Fizinis pasiruošimas puikus. Žingsniuojam toliau. Pasižiūrėsim, kaip matau, jau debesys šiek tiek dengia viršūnės, bet manau, kad turėtumėm spėti praeiti. Šiaip turbūt per video sunku suvokti visą šitą mastelį ir kiek čia reikia eiti. Tai tu darai tokius mažus žingsnelius ir čia yra tokie dideli atstumai, nors sakim atrodo va, visiškai šalia. Tai manau, čia reiks kokių 1,5 valandos, turbūt gal iki 2 valandų. Na štai, artėjo prie perėjos. Iš tikrųjų vienas iš tokių challenging dalykų einant Altavijas, tai yra, kad labai yra smulkus toks žvyras. Jis labai slysta, neša tave, tai nėra tokio tvirto pagrindo. Tai dažnai yra tokios sekcijos, kur turi labai turėti
atsparumą gerą aukščiui, nebijot ir tiesiog eit, greitai eit, nes kitu atveju gali nudardėti žemyn. Nu ką, lipam į Forcelą, neprisimenu dėja koks pavadinimas, bet nesvarbu. Matot vaizdą už manęs. Labai statu, birus žvyras. Na kągi, kaip tyčia, nepasiėmiau mikrofono po ranka, tai tikiuosi vėjas neužgoš video. Pasiekiau Forcelą, atėjau štai iš ten, vėjas nešioja ir užkilau štai čia. O, manau, gal 2,5, gal net ir daugiau. Dabar yra kelios opcijos. Viena via ferratam, bet aš ją skipinsiu, nes neturiu įrangos. Sutaupu valandą. Varai tenai kažkur. O aš leisiuosi žemyn ir apeisiu šitą kalnagubrį, nes aš neturiu įrangos, tai man bus plus 1 valanda ėjimo. Nu labai faina, žygiuojam toliau. Nu ką, einam tokiu biškį slėniu, tai nusileidom iš tos perėjos ir dabar žygiuoju iki kitos perėjos, kurioje bus šiek tiek ir sekcijos su kabeliu. Štai, jeigu matot, čia va reiks sukilt. Pasakiau dar vieną perėją, bet reikia dar lipti štai į šitą kalną. Jau 3 valandas puškoju ir dar apie 2 valandas lieka. 5 valandėlės šiandien. O tokie kabeliai, reikia eiti už jų laikytis. Jo, kas neturi baimės aukščio, tam viskas gerai, bet kas turi, geriausia yra prisilaikyti. Tai kadangi aš įrangos neturiu, baimės turiu, bet šiek tiek ir yra drąsos, pasitikėjimo, tai varysim be nieko. Svarbiausia, nežiūrėti apačią. Jau nemažai laiko ir matau, kad lieka 4 km iki finišo. Tai dar sakyčiau, kokie apie ženklas rodė apie 1:20. Tai manau, kad viskas gerai. Sulaipiosim. Paliekam puės. Rytai visą laiką tokie vėsus, tai reikia apsirengti, bet po to įsidienojus, jeigu išlenda saulė, pasidaro šilčiau. Kol kas nelabai šilta. Pasižiūrėkit, koks vaizdas. Einam rūke ir saulė per rūką šviečia. Žingsniuojam. Pirma dalis šios dienos 5 valandų yra ėjimas tokia kaip plokštė ir leidimas į slėnį. Vėliau po slėnio bus pati sudėtingiausia dalis. Labai status sukilimas, sekcijos, kur reikės laikytis už kabelių, ekspaustas, byrantis žvyras. Žiūrėsim, kaip gausis. Buongiorno. Laukia dar vienas sukilimas. Va, perėja, Forcelą, kurią reiks įveikti ir vėliau leisimės į slėnį. Kiekvieną dieną kardijo treniruotės. Į Forcelas nuo Forcelų. Į Forcelas nuo Forcelų. Ir tada bus massive sukilimas. Didelis, brutal. All of us 3 topos. Yeah. Send us some new shoes. Pabandysim gauti sponsorship from the topo. 4, 3, 2, 1. Štai pasiekėm Forcelą. Nuostabūs vaizdai. Leisimės.
Taigi dabar mes leidžiamės į Valgardeno slėnį ir apie 2 valandas. Ir iš ten tada bus apie 1,5 valandos toks pušas į kalną ir turėtume pasiekti savo rifudžio. Tenai toliau bus sukilimas. Artėjom prie Valseta lipimo į viršų į Piskiadų. Čia yra paskutinis toks pušas. Tai jis bus aukštas, status. Gal ir nesimato, bet belia kaip aukštai. Labai panašu į Forčelą, kur buvo prieš vakar. Statu. Taip, žmonės su feratom. O aš su rankytėm laikausi. Ten viršūnė. Tikiuosi nebus labai atvirų vietų, nes nėra maloniausias jausmas. Aš sąžiningai Golubas. Tas nepradžiai ten buvo žiauriai sunku ten ir baisu, ten buvo atvira erdvė. Dabar tai čia šiek tiek tarp uolų. Nu bet varom nestabdoma. Yra reikalų lipti tomo grindinio laikantis. Ne. Tikrai buvau vienu metu šiktelėjęs į kelnes. Nu čia dabar biškiau saugiau, tai galiu pafilmuot, nes kai kur tai reikėjo tiesiog dviem rankom laikytis. Po lipimo pasiekėm savo rifudžio, Piskiadų. Buvo tikrai nelengva, prisipažinsiu. Buvo pašikimo į kelnes. Bet tiesiog rankas yra geriausia feratos įranga. Įsikimbi ir varai. Susirakina pirštai geležiniais gniaužtais. Penkta diena. Startuojam, paliekam Piskiadų ir žygiuojam į Oh shit. Almost sprained the ankle. Eisim šiandieną tenai į tą perėją. Pirmas aukštas ir didelis sukilimas. Dar vienas status sukilimas. Priešingai nei vakar. Šiandien rytas prasideda nuo stataus sukilimo. Slėnio pavėsis, tai rankos ir pirštai sušalę. Nors turiu šiokias tokias lengvas bėgimo pirštinės, bet vis tiek pirštų galai į ledą. Na kągi, dar viena cable section. Let's go! Let's go! Nelabai čia ir baisu. Kol kas. Turim kirsti šitas kalnus ir tada leisimės į slėnį. How do you feel? It's good. Perfect. This is our place where we came from. Millions of miles. And now we're going sunkiausia dalis filmavimo tai yra grįžti pasiimti kamerą. Nu bet verta dėl nuostabių vaizdų. Jeigu neklystu, mes lipsim į tą Pisboę. Tai yra aukščiausias LTV 2 taškas.
berods 3000 su kapeikom. 300 ar 400 metrų ekstra. Nors ir taip ilga diena, bet manau, būnant čia ir būnant tokią gražią dieną, galbūt verta pasikankinti šiek tiek lengvai. Topo team. Pizboje. Artėjom prie Refugio boje. Įdomi istorija nutiko. Kerry pametė telefoną ir iš paskos einantys žmonės rado, pamatė nuotrauką ant ekrano ir prisiminė, kad jie matė ir atnešė padavė. Hello. Have fun. Čia yra sekanti Refugio po Piskiadų. Na ir už boją dabar bus tik tai slėnis. Nebus kitų Refugio. Turiu gal apie litrą vandens, tai nežinau. Turbūt gal žingsniuosiu, užteks. Na kągi, darom variantą. Neėjom lygumą, o nutarėm užkopti į aukščiausią tašką Altaje 1. Tai vėlgi lengvos kabelio sekcijos. Pasakyta, padaryta. Užlipom iki aukščiausio Altaje 2 taško 3000 su kapeikom. Na štai, nusileidau nuo to kalno, nuo 300 viršūnės. Knygos rašė, kad apie 1,5 valandos visas tai užima, o aš suvaikščiau per mažiau nei valandą. Bet man lieka dar apie 13 km. Iki mano Refugio 4,5 valandos dar rodo eit. Nu, gražiausia dar kelias uždarytas mano Refugio. Neturiu tokį lanką daryti. Ir taip jau einu 5 valandos. Dar kokios 2,5. Tai dar šitas aplinkelis. Nučiųjų dar 3 valandos. Šiaip normaliai viskas jaučiasi. Žingsniuoja visai gerai. Toks yra nuovargis, bet ta prasme tikrai tempas dar labai geras. Valanda 45 lieka ir šiandien diena bus baigta. Left. Bam, bam, bam. Leidžiamės į savo Refugio. Labai toks brutalus nusileidimas. Tai šiandien jau 2 turėjau tokius nusileidimus. Taip esu Pordoje slėnį. Ir čia į savo marmaladą. Net kepurė užsilenkė. Jo labai nori dušą. Jau biškį pradeda skaudėti klubas. Išsitepsiu kremais. Ir sėsiuosi iki vakarienės. Labas rytas, draugai. Na kągi, 6 diena, beveik pusiaukelė, nežinau ar kilometrais, bet dienom tai tikrai. Ir startuojam nuo labai gražaus slėnio Malga Čapella. Na štai kylam į kalną, vingiuojam keliukais. Girdžiu, kažkas atvažiuoja su keturračiu. Gal pavežtų į viršų? Neblogai. Vėl rytas nusikėlimo, tai nežinau, nelengva. Žygiuojam, toliau žygiuojam. Sukilau. Gal 700 metrų ir dabar einu tokio kaip pusiau slėnio. Labai fainas ėjimas mišku, šalia kalnai, nieko aplinkui nėra. Laukia dar vienas sukilimas, štai tenai. Tenai ir tenai. Nuėjau kokius 8 km ir sukilau kokius 800-900 metrų ir dar apie 500 laukia. Labai graži diena. Aišku, va čia ir troškinai jau labiau. Prieš tai buvo dienos tokios šaltos, tai nesinorėjo gert, o dabar jau labai norisi gert. Pažiūrėkit. Pasiekiau viršūnę. Nuostabus vaizdai ant kalno viršūnės. To linkiu kiekvienam patirti. Stovim pačią kraštą. Ir įsiamžino, kad būtų atsiminimas, kur žygiavau
ir kur dar išžygiuosiu. Sugaišau 2 minutės, kol nufilmavau turbūt 5 sekundžių kadrą. Fantastiškam einu slėnį. Tiesiog negaliu atsigrožėti. Prifilmavau turbūt daugiau per šitą dieną negu prieš tai buvusias 5 dienas. Labas rytas, aušta nauja diena, San Pellegrino. Šiandien aš nuėjau viešbutį, tai tikrai labai reikalingas sustojimas, pasikroviau daiktus, išsiskalbiau šiek tiek, susidėjau, viską tai atsigavau, iš tikrųjų atsigavau, turėjau privačios erdvės, nereikėjo kambariuose gulėti, tai einu pusryčiauti, pusė 8 dabar ryto ir judėsim, šiandien laukia mulas, sunki diena, cable sections, tai važiuojam. Good morning, animals. Labas rytas. Šiek tiek paklaidžiam, bet radom įėjimą į savo taką. Pradedam 7 dieną. Laukia nemažai tokio uolėtos sulipimo su kabeliais sekcijom, tai pabandysiu pafilmuoti vėl. Pasikim vieną iš perėjų. Ir net nesinori kalbėti. Ir jaučiasi toks nuovargis, tai tiesiog noriu eiti ir nekalbėti, tingis filmuoti. Bet dar 5 dienos ėjimo. Lengvas sulipimas. Štai mano draugai amerikiečiai. Perėja pasiekta. Štai atėjom iš tos trobos, į tą trobą iš ten atėjom. Ir tada visur čia sulipom ir yra perėja, kurią iš tikrųjų ir eisim. Tai lauks labai didelis sukilimas. Štai iš ten atėjom toli. Laikrodis rodo 950. Čia tokie ateina trosai. Ir dar biški trosiukais į viršų. Atrodo, sulipau. Bam! Nėra. Tenai reikia lipti. Tokie yra, atrodo, sulipė. Jau. Ir toliau reikia lipti. Štai Refugio mulas. Diena. Finišuoja 6 valandų haiku. Nors kilometrų buvo nedaug, gal 13 ar 14, bet labai daug lipimo, tokio ropštimosi, tai todėl taip ir užtrukom. Labas rytas, bundam, keliamės, per kamerą turbūt ne taip gražiai atrodo, bet iš tikrųjų labai gražus saulėtekis. Pradedam savo dieną. Na štai, kiek sulipom iš debesų ir lieka dar viršui 7 ryto, nes po pietų rodo lietų, tai turime įveikti maršrutą iki lietaus, kad nereiktų po to slidinėti. Žinokit, gal nesimato kamerai, bet yra baisu. Laikausi už tokių kabelių, kaip atsimenat, ir ten virš debesų ir dar laukia viršų sukilimas. Lemba. Perėja pasiekta. Balta vietos ženklas. Nakčiorto. Eina su feratum, o aš tik su rankom.
va ten, tai buvo pilnos kelnės baimės. Kabeliai, kopečios, bei įrangos. Bet viskas įveikta. Esu rūke, kabeliai ir į viršų. Turiu pasiekti perėją. Žodžiu, nusileidau nuo ten ir dabar yra toks praeit net negaliu siaura, tai prasinešinėjo kuprinė. Šiaip buvo nelengva pereiti tą tarpą. Štai kokį slėnį nusileidom. Su manim mano indieniška plunksna. Radau kažkokią paukščio plunksną. Dabar lydės mane visą kelią. Žiūrėkit, kokie gražus vaizdai. Tiesiog pasaka. Rūkas gaubė slėnį. O štai čia yra mūsų sulipimas. Žingsniuoju po žingsnelį. Plunksninis. Save pasivadinau plunksniniu paukščiu. Kalnų erelis. Pagaliau po sunkios dienos ir sunkaus žygio pasiekiau Rifugio. Nors kilometrų nedaug, tik 8. Aš jaučiuosi labai pavargęs. Labai daug tokio lipimo buvo, ropštimuose. Ir jaučiu, kaip trūksta energijos, tai eisiu valgyti. Heavy equipment made slowly, but Cappuccino. There was no cappuccinos that time. paliekam kasetą ir atšiauriuose sąlygose žingsniuojam į priekį. Šiandien vėjas, debesys, lietus. Šiandieną einam alternatyviu keliu, nes blogas oras, nieko nesimato, tai kad be reikalų neropoti kabeliais ir nerizikuoti, einam Marso kanjonais. Vakar sutikom olandus, jie ėjo šitų keliu, tokie jau vyresnio amžiaus, tai sakė, užtruko 6 valandas. Matomumas vos keli metrai, tai sekam raudonai baltus ženklus ir naviguojam, einam kanalį Rifugio Treviso. Sekam 707 maršrutą. Prasidėjo lietus, už jo dar daugiau debesų. Tai žodžiu, dabar turėsim eit labai voreliai vien šalia kito, kad nepasimesti. Pretty cool shot, not gonna lie. Žingsniuojam po truputį. Sutikom kelias poras lipančias į viršų. Šiek tiek keista, kad taip vėlai lipa, nes apie pietus prognozuoja šitą žaibus, o jie dar tik tais buvo valandą nuėję, kai jų dar laukia apie 4 valandas kelio. Esame netoli savo Rifugio, tokie visi pavargę, lengvai. Let's go! Paliekam Rifugio Treviso. 10 diena, startuojam su amerikiečių komanda. Turim 3 valandų langą, tai per jį turim suspėti nueiti kiek įmanoma daugiau.
Šiandien yra pakankamai neilga diena, 4 valandos, tai bandysim suvaikščioti ir pasiruošti finaliniams 3 etapams, kurie yra dideli ir daug sukilimo. Dabar mūsų tikslas yra pasiekti perėją ir ją pasiekti esant sausam orui, nes, kaip sakė Troboj, tiesiog akmenys tada būna slidus, pavojinga aukštai. So you'll be on my movie on YouTube. We're ready and sweaty. Ready and shreddy. Ready, sweaty. What does it mean shreddy? What does mean sweaty? Ai, sweaty, ai. Sweaty. He was just saying sweaty. Ai, švedį. Labai smagiai einam, tikrai praturtino mano žygį visom prasmėm. Šitą pažintis ir ėjimas kartu, tai ačiū Jums labai, kad atėjot kartu su manim. Štai tą perėją lipam. Lipam. Horčelą pasiekta. Pailsim biškį ir varom toliau. Štai takeliumbas. Tenai. Topų komanda nestabdo, juda į priekį link savo finišo. You jump from the cliff to the cliff. Visiškai nusileidom jau beveik į slėnį, medžiai. Vakar buvo toks lietus, kad žemėje tiesiog tekėjo upės, išgriaužė griovis. Sutikom airės, tai sakė, jos turėjo vakar nustot eit, nes buvo antiek lietus, antiek čia viskas tekėjo, bėgo, kad buvo neįmanoma praeiti. Tai mums pasisekė, kad mes pralaukėm ir šiandien visai nebloga diena. Kambarys 2, 4, 10, 12, 14 lovų. Toks gyvenimas. 11 diena, šiandien startuojam anksti, 7 ryto, nes laukia labai ilga diena. Apie 7-8 valandas, 1300 metrų sukilimo, 900 metrų nusileidimo, uolos, kabeliai, status lipimas ir neprognozuojamas oras. Kažkur rodo lietų nuo įvairiai, į kur 10, 12, 1, 2, bet principai reikia suspėti nueiti į kokios bent jau 2 valandos dienos. Žiūrėkit, į kokį mišką įžengiam prieš masinį sukilimą. How's it going? Yay, first big climb. Na štai, atėjom šalia kalno. Toks ir takutis su kabeliais ir lipam į viršų. Tai dar ne pabaiga. Čia dar tik bus pusiaukelė iki mūsų perėjos. Nu šitą perėją tai įspūdinga. Štai, kyla tenai, tada bus persivertimas ir dar aukštesnė viršūnė. Gerai, sekantis pušas. Užlipom ant sekančios viršūnės ir dabar bam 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 ir paskutinis sukilimas į perėją. Labai nestabilus, tokie kaip žvyras, slysta, dėl to reikia būti labai atsargiam. Sakyčiau, labai sunki perėja, tikrai nenaujokam. Nu ir tie, kurie bijo aukščio, tai būtų sunku. Oh my god, po 4 valandų kopimo pasiekta perėja. Paso de Camedon.
Yeah, baby. Atėjom iš to slėnio ir dabar varysim kažkur ten. Pasiekėm bivaką, 4,5 valandas nuo mūsų starto iki bivako. O, mačio eina prasisakstys. Belia kaip karšta, bet turėjau persirengti, nes ten buvo viskas žliaugia. Tiesiog grėžiau prakaitą. Tiesiog šlapiu eit, kūnui dar labiau šalta. Pasižiūrėkit, kas yra bivakė. Yra stalai. Čia langą galima atsidaryti. Yra dalykai ir va, yra lovos. Iš tikrųjų, ko reikia. Tiesiog permiegot. Norėčiau nusimaudyti, bet reikia skubėti, nes langas susidarinėja gero oro. Štai iš tos perėjos atėjom. Nu, šiandien dienų mūžis tai kalorijų tūkstančiais dega. Pasižiūrėkit. Dar sniego likučiai yra. Žiauriai gerai. Sikilau į perėją, bet vėl viskas debesise. Brutalus antras didelis sukilimas. Top team! Energy 10 out of 10! Yeah! Woo! Žiūrėkit, kaip gražu. Ir mūsų takelis veda. Kyla, veda. Hey guys, per Lietuvą feratą. Pradedam 12 dieną, paliekam Refugio bazę ir traukiam į Delpiet. 801 kelias, labai fainiai. Pavakarieniavom, pasisėdėjom, pabuvom, išgėrėm vyno, skaniai pavalgėm, prisišnekėjom, susipažinom su daug žmonių. Nuostabus Refugio. Štai paliekam slėnį, žygiuojam vėl šiek tiek į mišką, kol pasieksim kalną, o tada jau prasidės ta challenging atkarpa. Tikrai šitas žygis yra nuostabus žygis, reikalaujantis daug jėgų, iššūkių, bet kuomet jos įveiki, yra toks pasididžiavimas. Ir vakar žiūrėjau žemėlapį, tiesiog kiek mes nuėjom daug, tiesiog žingsnis po žingsnio, kiekvieną dieną. Wow, yra įspūdinga. Ir liūdna, kad po truputį artėja pabaiga. Visiškai šalia uolų takelis. All good. Štai artėjom prie savo kalno. Lipsim į jį ir travestuosim iš pačio ryto. Įkvepiantis haikas. Jau labai sketchy, exposed. It's just like going up the stairs. Just a narrow stairway, only looking at the stairs. Stand up. Poles, yep, walking. Just up the stairs.
Jau sulipom nuo to takelio ir lieka kalnas į viršų. Manau, beveik pasieksim viršūnę. Šiaip iš tikrųjų mano batai turi labai gerų sukibimą ir šitas toks akmuo dėkingas. Tai tikrai palengvina kopimą. Gerai, imu lazdas, nes be lazdų čia sunku. Paukščiai. Esu tokiam, iš ten nusileidau. Šten. Ir štai bus dar vienas sulipimas. Reikės persiversti per tą kalną. Ten matau takas kyla viršui. Viršūnėm pasieksime Del Piaz Rifugio. Sveikina kiekvienas sulipimas. Pasiekėm San Kryžėlę, einam į Rifugio Del Piaz ir rodo į kalniuką. Taip paprastai neišsisuksim. Lipsim į kalniuką. Na, persikėlimas per kalną. Čia ilgas kelelis. Lieka valanda topų komandai pasiekti Rifugio. Jau bele ką filmuojam biškį. Nuvargytas kikina. Nepatikėsit, po dar valandos kopimo ir sulipimo mes turim Rifugio Del Piaz. Valio, finišas pasiektas. Labas rytas, vaizdelis pro miegamojo langą, keliamės ir laukia paskutinė diena ir finišas 18 km iki Feltrės. Ir liūdna, ir smagu, einam pusryčiaut ir pradėsim žygį. Paliekam Rifugio Del Piaz, traukiam 1800 metrų nusileidimą link Feltrė. Žolė šlapia, kojas dar neįšylė, mano draugai amerikiečiai žygiuoja pirmi, artėjam prie finišo. Ir jo, suprantu, kad viskas yra laikina, kad pažintys, nuotykiai, viskas turi savo pradžią ir pabaigą. Tai ir liūdna, bet tuo pačiu ir esu labai dėkingas, kad galėjau pražygiuoti šitą žygį, kad sutikau daug nuostabių žmonių ir ypatingai šios amerikiečius, su kuriais tikrai praleidom 12 net dienų žygiuodami kartu. Tai viskas nuguls į širdį, į atsiminimus, į video, į nuotraukas ir seks kiti nuotykiai. O dabar turim dar 18 km, varom. Štai tokiu keliu leidžiamės. Nusprendėm pasinaudoti šortkatų, tai šortkatas gausi toks, kad vėl eina vos ne kalno viršūnė. Išsigando, pamatė tą elfą. Jo. Su nuotykiai žygiuojam. Jau netrukus bus maždaug pusę nusileisę, apie 900 metrų. Tada aš amerikiečius palydėsiu į autobusą, nes vis tiek jiems keliai, viskas skauda. Jie važiuos į Feltrę. Okay, so see ya down in the valley. Maybe. Yeah, maybe. If not, on Instagram. What's up? What's up? Bye.
jau einu vienas. Tai amerikiečiai nuvažiavo su autobusu į apačią ir liūdna, apsidairau į priekį, į galą, nieko nėra. Tai kai pradėjau žygį solo, vienas ir pirmą dieną, taip ir užbaigsiu vienas solo. Bet tarp tų dienų buvo nuostabios 11 dienų einant su tais žmonėmis. Amerikiečiais. Pete ir Carrie, kuri turi lietuviško kraujo. Tai va. Nu ką, leidžiusi. Ten jau matosi Veltre. Radau prikritusių slyvų. Auga gervuogės su avietėm. Tai pavalgau. Bandžiau nusiskinti kriaušę, bet dar neprinokus. Tai truputėlį pavalgydamas, pažioplinėdamas ir žygiuojam. Atsigaivinau. Na štai, laukiu vietų. Maršrutas baigtas oficialiai. Šitoje aikštėje skaitosi pabaiga. 13 dienų, 170 km, 10 000 metrų sukilimų, skaudantis keliai ir kojos, bet maršrutas įveiktas. Tai ačiū visiems, kurie kartu su manim keliavo, tiek žiūrėdami mano nuotykį, tiek fiziškai čia. Ačiū Pete ir Carrie, kad tikrai jūs esat nuostabus ir praskaidrinot mano žygį ir suteikėt daug įdomių naujų spalvų. Ačiū visiems ir iki kitų žygių. Susitiksim kažkur, kalnuose, laukuose, prie vandenyno, kažkur susitiksim. Skauda. PS. Nu labai geras žygis. Tikrai visiems rekomenduoju.